Jokių mikrotraumų nėra, jokių nusiskundimų. Išskyrus Ąžuolą turim pilną sudėtį, tai manau vyrai yra pasiruošę. Aišku, varžovas daug talento turi, dėl to reikės daug ekstra to labai sunkaus darbo padaryti gynybai. Tu Vilniui nebuvo Vilo Cummings, o kuo tai keičia Galatasarayų? Šiek tiek kitoks žaidėjas nuo Livingstono. Dabar Livingstono nebus, bus Cummingsas, labiau vertikalesnis, labiau einantis į kontaktą, toks vertikalus veržikas. Ir mums reikia labai atrasti teisingus match-upus, kas gins jį. Šitose vietose neįkvot tų gynybinių pozicijų, kad visą laiką turėtume teisingą kūną prieš jį. Ir šitoje vietoje parodė tikrai didelę discipliną. Varžovai Malagoje vos nelaimėjo ir dar namuose nugalėjo Unikachą. Ką parodė tos dvejos rungtynės apie šią komandą? Kiek talento jie turi. Jei būtų atviram, tai ir Malaga šiuo metu nėra labai geriausiai formui, nes ir prieš Saragosą, man atrodo, 16 taškų dabar gavo ir prieš Galatasarayų ir turėjo labai sunkias rungtynės Malagoje. Bet čia visiškai nenubraukė Galatasarayus to talento, nes viskas prasideda nuo jų gynėjų. Dabar Cummingsas, Palmeris ir turbūt Wallace'as, kuris jau netrodo toks sunkus, koks buvo pirmose rungtynėse. Turim irgi būti labai disciplinuoti su stipriausiam šitų žaidėjų rankom ir stipriausiam su žaidėjų savybėm. Čia reikės milžiniškus darbą padaryti, atkertant jų tas stipriausias rankas ir vėl turint teisingus match-upus su jais. O taip pat, aišku, du dideli, kurie yra labai atletiški, fiziški po krepšiu ir metantis ketvirtį. Tai reikalų bus ir realiai prieš Malagą jie ir buvo abiejose rungtynėse, turėjo šansą laimėti, nes visi jie realiai turėjo geras rungtynės, tos visos pozicijos, kur išvardintos. Plius 20 Vilniuje, ką galima pasimti šitų rungtynių Rytui būtų? Ką galima iš tų rungtynių pasimti, tai kad -10 turėdami pirmoji rungtynių pusiai, turėjom gerą jausmą, nes darėm gerus gynyboje reikalus, jiems labai sunku buvo iš taško A į tašką B judėti, be kamulio ypač, tai matėm, kad turim juos gynyboje, bet puolime mes labai prastai pradėjom ir daug eikvojom pozicijų. Tokie buvom labai nekantrus puolime ir tiesiog turim selektyvesni rytoj būti puolime, atrast geresnius metimus, tos kantrybės parodyti ir daryti lygiai tą patį darbą, ką mes darėme pirmose rungtynėse su jais. Po tų dviejų pralaimėjimų, kokia yra dabar komandos emocinė būsena? Šį sezoną vyrai ne kartą įrodė, kad žaisdami kartu, jeigu mes žaidžiam kartu, mes galim nugalėti bet ką. Tai lygiai nieks čia dabar nesikeičia ir iš tas rungtynės einam būtent tokiu mentalitetu. Ar jaučiat galbūt papildomą spaudimą, žinant tą rungtynių svarbą, jog praktiškai pralaimėjimas gal netgi užveria, o pergalė atveria? Visą laiką jo yra, bet ir žaidėjai yra tokie, kurie tokių rungtynių laukia. Parkeris bus pasiruošęs rytoj? Taip, šiandien sportavo pilną, kaip pasakyti, jėgą, su kontaktu ir viskas tvarkoja, nieko nesiskundė. Kokio indėlio galima laukti iš Artūro Gudaičio rytojaus rungtynėse? Tikimės, kad šiek tiek didesnė negu jau pirmose rungtynėse, kažkiek jau, bet aišku, vis laiko norisi daugiau, dabar pastarosiom savaitėm labai mažai tų treniruočių, bet čia jokiais būdais nepasteisinimas. Artūrą vėl, turint omeny, ką varžovai turi iš didelių, tai tikrai Artūro kūno reikės, Artūro patirties reikės ir kad jisai tos kažkokios lyderiškos savybės nebūtinai pelnomais taškais parodytų ir ant suolo, ir aikštelėje. Kaip sekasi galbūt Parkerį integruoti, prilipdyti prie aukštaūgių, prie kitų komandos žaidėjų? Kiekvieną dieną jisai žino kiekvieno žaidėjo savybės vis geriau. Aišku, jam informacijos nėra mažai, jam reikia išmokti ir varžovų tą skautingą ir savo žaidėjus žinot, bet jisai aukšto intelekto žaidėjas ir jis daro gerus darbus kiekvieną dieną. Tai tikimės tokiose rungtynėse išvysti jo geriausias spalvas.